Labas vakaras. Šį vakar Delfi interviu kalbamės apie žemės ūkį. Praėjusią savaitę Vilniaus centre buvo daugiau nei 1000 traktorių ir įvairios kitos sunkiosios technikos. Dalis apžvalgininkų nuomonė, ūkininkai užkariavo miestiečių širdis, nes jie vedėsi vaikus, bendravo su ūkininkais ir galiausiai išgirdo apie jų problemas. Kartu ūkininkai prisibeldė ir iki sprendimų priėmėjų, nes iš 6 iškeltų reikalavimų po protesto buvo pažadėta spręsti bent 3. Taigi šiandien Delfi studijoje žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas. Labas vakaras, ministre. Labas vakaras. Aš gal trumpai pristatysiu, ko reikalavo praėjusią savaitę Vilniuje protestavę ūkininkai, kurie atvyko su daugiau nei 1000 traktorių, dar buvo miškovežių ir kitos technikos. Taigi buvo tikrai daug žmonių, brūzdesys, veiksmas vyko. Ūkininkai reikalavo atšaukti prievolę atkurti daugiametės pievas. Gražinti senąją žymėto dizelino naudojimo tvarką, panaikinti nuo šių metų pakeltą akcizą suskystintoms naftos dujoms, spręsti vadinamąją pieno krizę, atsisakyti saugomų teritorijų plėtros, sustabdyti rusiškų grūdų tranzitą. Tai jūs atsižvelgėte, na jūs dar neatsižvelgėte, bet bent jau pažadėta spręsti akcizų klausimą, žymėto dizelino ir sustabdėte prievolę dėl daugiamečių pievų. Truputį plačiau pakalbėsime apie tai, bet dabar bendrai paklausiu, kokias jūs pats išvadas pastarėte po praėjusios savaitės protesto? Na, protestas buvo galingas ir natūralu, kad jisai ne tik tai visuomenėje padarė kažkokį poslinkį, bet ir politiniam lauke. Tai iš esmės, ką jūs ir minėjote, tam tikrai reikalavimai, kurie buvo iškelti, yra labai konkretos įsipareigojimo juos spręsti ir Seimas renkasi į neįlinę sesiją dėl abiejų akcizų, tiek dėl žymėto dizelino, tiek dėl naftos dujų. Ir konkretus pasiūlymai yra pateikti ir dabar jau lauks sprendimas ime. Kas siejasi su daugiametėm pievų ir ganyklom, čia toksai nelabai lengvas sprendimas, nes reikia atsakinėti laiką atgal ir taisyti klaidas, kurios buvo. Tai vėlgi tas išaugęs dėl įvairių priežasčių deklaruotų pievų skaičius, jisai mums dabar tikrai nepadeda ir atliepti ir šios dienos poreikius. Ir einame dviem keliais. Tai vienas tikimės gauti atsakymus iš Europos komisijos, kurios mums sudarytų prielaidas perskaičiuoti tos referencijos dydžius. Tai čia viena dalis, kita mes jau padarėm ir dar papildomai paskutinius pakeitimus iki deklaravimo spėsim padaryti dėl pačių pievų tvarkymo palengvinimo. Gal čia vienas iš tokių aktualesnių, kad tas pievos, kurios yra apaugusios dalinai krūmais ar medžiais, kad jas irgi būtų galima deklaruoti, nes matom, kad yra tokia nauda ir dar vienas dalykas yra, tai kadangi įsiveda privalomas reikalavimas čia ir per strateginį planą dėl vandens pakrančio apsaugos juostų, tai mes taip pat skaičiuojam, kad dalis tų pievų galėtų taip pat būti atkuriamos per šitą prievolę saugoti paviršinio vandens telkinius. Tai kai viskas susidėlios, kai visos aplinkybės susidėlios ir mes matysime skaičius, tai tada bus galima priimti sprendimą, bet kadangi jis yra bent jau dvi šalis, komisijos ir mūsų, tai tą linkme taip ir dirbam. Tai truputį gal žiūrovams, gal ne visi detaliai žino apie daugiametės pievas, bet pabandykime pasiaiškinti čia kartu. Situacija yra tokia, kad tarkime, 2014 metais Lietuvoje buvo deklaruota 450 tūkstančių hektarų daugiamečių pievų, 18 750 tūkstančių hektarų. Dabargi mes turime apie 500 tūkstančių hektarų. Europos komisijai mes esame pasižadėję, kaip suprantu, turėti 750, mes jau tokį nusistatę tikslą esame. Kodėl tas skaičius taip kinta? Čia labai geras ir tinkamas klausimas. Tai pirmiausiai 14 metais buvo naujas finansavimo laikotarpis, keitėsi, kai mes turime periodais ir dabar turime nuo 20. Aš nesuprantu, kur tos pievos dingsta, kaip nežemės ūkio žmogus. Tos pievos dingsta, nes aš tada pabaigsiu gal papasakoti, kas atsitiko. Tai vėlgi, tai tada buvo pačiam reglamentinė nuostata pasakyta, kad jeigu yra ūkininkas deklaruoja tą patį plotą
daugiau negu 5 metus kaip pieva, nes buvo du kodai. Ten čia kodų klausimas, jisai turi, tada tokia pieva tiek negali būti deklaruota dvigubai, turi būti pagal vieną, pagal daugiamečio pievų ir ganyklų. Ir ten tada, ir tuo metu atsitiko toks dalykas, kad nebuvo ūkininkams paaiškintos apie alternatyvos arba kelius, kaip būtų galima išvengti tos, na, to privalomo daugiamečio pievų ir ganyklų deklaravimo. Kitas dalykas, daugiamečio pievų ir ganyklų deklaravimas buvo patrauklus ir tame, kad tai buvo galima gauti žalimo išmoką. O kai tu deklaruoji pagal šitą kodą, ten yra ir įsipareigomas, kad jeigu mes sumažės mums iki tam tikros skaičios, na, daugiau negu 5%, yra prievolė ją atkurti. Čia yra kiek individualus įsipareigojimas. Ir tada atsitiko taip, kad tas pievų skaičius augo iki 18 metų ir kas mums nutiko jau šitam esamam finansavimo laikotarpį, kad na, bendru Europos Sąjungos šalių ir parlamento sprendimu buvo nuspręsta, kad referencinis dydis, nuo ko skaičiuojamas būsimasis laikotarpis yra 18. Mums absoliut rekordiniai metai, kas yra nu, blogiau būti negali. Ir mes turime tą situaciją dabar, kad yra ta prievolė. O kas yra na, įdinga, sakyčiau, arba netobula pačioje Europos teisėje tame, kad na, nėra instrumento. Žmonės deklaruoja, tai yra savanoriška veikla, veiksmas, kurį žmonės renkasi pagal tuo metu palankiausias schemas, bet mes, kaip valstybė, pamatom tik tai po laiko, kaip susideklaravimo pabaigoje, ir nėra instrumento, kad kažkaip pakoreguoti, nors ta prievolė yra visai valstybei, o valstybė neturi instrumento pakoreguoti to. Na, jeigu, tarkim, išauga labai stipriai skaičius, tai turėtų būti pagal viską tam tikras, matyt, valstybės sutiktas instrumentas, kad gerai mes anas uždeklaram, bet vis tiek referencinis paliekam tuos, kurie mums yra vat, pagal mūsų kažkokį kūkio struktūrą pats geriausias, arba tas, kas buvo sudarėta dar mums stojant Europos Sąjungą. Tai va čia apie tai dar na, tikrai reikia, apie tai mes kalbam Europos komisijoje ir tikimės na, kažkokio rasti kažkokį. O tai koks jūsų akimis yra toks normalus dydis turėti daugiamečių pievų ir ganyklų, tarkim? Na, tas sudarėtas skaičius buvo 400 tūkstančių hektarų. Žinoma, kad vėlgi keičiantis pačiai ūkio struktūrai, na, galėtų būti galimybė peržiūrėti tuos, na, persiderėti tuos skaičius, nes aš sakyčiau, kad optimalus skaičius yra tas, kiek jų žmonės išlaiko be kažkokių, nežinau, papildomų administracinių veiksmų, kiek laisvanoriškai tas pievos skaičius įsilaikytų. Tai tikriausiai tas būtų tinkamiausias ir teisingiausias skaičius. Iš to, ką aš girdžiu, jūs patvirtinate ir pats tą ūkininkų pasipiktinimą ir tokį dažną leitmotyvą, kad problemos yra įsisenėjusios, einančios nuo vienos vyriausybės prie kitos, jos tarsi buvo nesprendžiamos sistemiškai, stumiamos vienų nuo kitų. Na, laukiant, kol gal kažkaip praeis. Na, ar taip nėra iš tikrųjų, jūs pats sakote, 18 metais jau buvo viskas aišku, na, kad jau prieš kurį laiką viskas visiems buvo aišku, bet tarsi dabar tik tai išsprogo ir paaiškėjo, kad va, štai esame kur atėję. Kodėl taip atsitiko? Na, tai kažkada ateina diena X, kur jau negali niekaip, neįsisprendžia techniškais klausimais. Tai diena X ateina valdininkams, kurie stumia tą klausimą nuo vieno prie kitų. Tai kažkas stumia, Ir jūs tapote tas kraštinis. Ir aš tapau tas kraštinis. Bet jums kažkada linksma, nes jūs ūkininkai tai nemyli. Tai bet tai, o kas, nu tai aš turiu. Daugiamečio pievų problemą aš tikrai sprendžiu iš praeities. Ir tą pripažįsta ir patys ūkininkai. Tai šito vietoje, matyt, nėra ką ginčytis klausimas, kaip bendrai spręsti. Tai ir tą mes ir sakom, nes gali pasakyti, kad nu, čia ne aš deklaravau, ne mano problema, bet taip nėra. Ir politikoje taip irgi nėra. Dėl ko mes ir važinėjame į Briuselį papildomai, bendravom vos ne kasdien. Bandydami susiderinti tą kažkokį skaičių, tą rasti sprendimą, kuris leidžiamas dabartiniai. Na, bet ar įmanoma atsukti tą laiką tiek metų jau, vat, kaip jūs ir sakote? Tiek daug neatsuksi, bet vėlgi, na, politikoje visko būna ir dėl to reikia tikėti ir dirbti tą linkmę labai, labai kantri, ką mes ir darom. Ir jeigu turėsim rezultatus, na, tikrai visi bendrai pasidžiaugsim. Tai jūs, kaip ir sakiau, ūkininkai jūs proteste nušvilpę, šaukia gėdą, jie nepatenkinti jūsų darbų, kaip suprantu. Nu, tai taip.
O jūs pats kaip manote, ar kokias esminės klaidas padarėte, kad ūkininkai yra nepatenkinti? Matot, čia vėlgi yra labai, labai daug dalykų ir ūkininkai nepatenkinti. Vėlgi, jeigu tai pradėti ir bandyti kažkaip išsukti uodegą, tai ūkininkai nepatenkinti. Ne, jūs turim išsukti jūsų uodegą visai, ne? Aš čia pats bandau išsisukti. Nereikia čia išsisukti, kaip tik reikia atvirai pažiūrėti tai atvirai, į problemas. Atvirai ir kalbu, kad vienas dalykas, kuris suteikia... sutelkia gal ūkininkus, tai yra vėlgi tas pokytis, kuris susijęs su žaliuoju kursu ir mes matome tą bendrą europinę dalis. Vėlgi praeitį metai buvo tas, kur nu, didžiuliai poslinkiai ten atsitiko ir man atrodo, kad tas kaip ir buvo priimta ir vėlgi mes pamatėme ten, kur galima tobulinti tam tikrus dalykus, aptarėme su tai pačiu ūkininkų bendruomenė, pateikėme keitimo visą sąrašą Europos komisijai, laukiame atsakymų ir tikimės, kad jau šitas deklaravimo laikotarpis bus palankesnis, bet vėlgi šiandien girdime, vėl atsiranda vienas ar kitas siūlymas jau iš pačios Europos komisijos palengvinimu, tai vėlgi ta prasme, kad ta pati teisė, tie patys reglamentai jie gali būti keičiami ir matyti, pati Europos komisija dabar girdi lygiai tą patį. Nes Paryžiuje, Berlyne ir visur kitur lygiai taip pat ūkininkai protestuoja ir gerokai aštriau, tiesą sakant. Gerokai aštriau, tas girdimas yra ir pačiam Briuselyje ir nėra kitos išeities, kad kai kuriuos sprendimus pati ir komisija peržiūrė, tai vėlgi, kaip ir sakau, nėra viskas įkalta į akmenį, tos pačius teisės aktus kūrė tie patys žmonės, na, ir aš tikiuosi, kad mes ir taip pat rasime ir mūsų šitoj problemoje, nes vėlgi iš visų Europos Sąjungos valstybių su daugiametėm pievom ir ganyklom turime mes pačią aštriausią problemą. Dvi šalis turime, mes ir estai, bet pas mus yra jinai aštriausia dėl to jūsų paminėto išaugusio dydžio. Ir tai nėra paprasta, kai viena šalis apsigintis, apginti savo argumentus, bet tą reikia daryti ir mes tą darome. Ūkininkams dar šiemet jūsų vyriausybė pametėjo porą tokių labai aštrių ir aistra sukėlusių klausimų, kurias truputį pradžioje irgi pasakiau, dabar jau jie peržiūrimi. Tai yra naftos dujų akcizas, kuris buvo labai smarkiai pakeltas ir ūkininkai sakė, kad Lietuva dabar jau didžiausia akcizą turi, nors skaičiai tarsi rodo, kad mes esame gal antri po Švedijos pagal akcizo dydį, tiesą sakant, bet kainos išaugo tikrai smarkiai naftos dujų. Kam viso to reikėjo, jeigu dabar tai yra peržiūrima? Na taip. Jo, čia toks klausimas, tiesą pasakius, yra ne man, nes ne aš tai darbo grupė vadovavau, tai buvo su klimato kaita susijusi klimato kaitos priemonėms susijusi darbo grupė ir ten visi variantai buvo vėlgi iškastinio kūro lengvatų mažinimas yra vyriausybės programai. Klausimas tik tai, kaip tą padaryti. Ir tada vėlgi tas įstatymas, konkrečiai naftos dujų, jie būdų tarp kitko, nes tas pats įstatymas, jie būdų gulėjo Seime beveik 2 metus. Turite minėti žalio dizelino naudojimo. Jo, du metus ir klausimas, kodėl nebuvo komentarų. Čia tikriausiai, man tai didžiausia nuostaba yra tame. Pavyzdžiui, dėl paties žalio dizelino, ta pati mano minėta darbo grupė visai kitą pasiūlymą buvo siūliusi. Nebuvo siūliusi to, kad labai taip stipriai reglamentuoti, kaip jį naudoti, o buvo labiau per lubas, jeigu ten yra nuo kažkur, jeigu sutarto skaičiaus yra duodama lengvata, tai virš to skaičiaus buvo buvo siūlymas, kad tos lengvatas nebūtų. Tai vėlgi tam Seime, tuose pačiuose komitetuose buvo patobulintas ir turime tokį variantą, kurį reikia taisyti, nes iš tikrųjų, jeigu žiūrėti mūsų, kas nuo ministerijos priklauso, mes turime kiekvienam tam ūkio šakai, ūkio sričiai, mes turime vadinamas tas technologinės korteles, kur yra prašoma, kaip kur turi būti naudojamas žalias dizelinas. Tai yra, na, yra tas pats, tie patys lengvi automobiliai įskaičiuoti, pavyzdžiui, bitininkų dalyje, aveliam pervežti, yra normos skaičiuotas lengvam automobiliui. Ir čia toks, kadangi per tą greitį ten taip nusisuko, matyt, atrodė, kad tai kaip ir toksai nekaltas sprendimas. Taip. Žalias dizelinas naudojamas žemės ūkio technikai, bet atsisuko truputį ne to kampu. Taip, paaiškėjo, kad Lietuva labai daug eksportuoja grūdų, o grūdininkai negali jo pilti į sunkvežimus, su kuriais veža tuos grūdus. Jeigu žiūrėjo technologinę kortelę, tai grūdų vežti į uostą nėra numatyta.
ta lengvata. Bet sunkvežimiams atsivežti iš laukų ir tvarkyti grūdus tarp elevatorių valymo įrenginių, taip, tai yra, tai prasme, ir tą gali, ir tas yra numatyta šita lengvata. Gamybos procese, taip, bet ne pardavimu. Ūkininkai piktinasi dar, kad per menkas atstovavimas europinėse struktūrose, Europos komisija ir kitose. Jūs jau užsiminėte, kad aktyviai bendraujama ir ieškama sprendimų su Europos komisija. Ir ta pati Europos komisija jau masto apie tam tikrus palengvinimus, na, truputį kitokias sąlygas. Tai ką čia atsakytumėte iš tikrųjų ir kokių palengvinimų gali tikėtis ūkininkai? Aš truputį paminėjau, nes vėlgi visos šalis kiekvienoje taryboje prašo vieno ar kito klausimo sprendimo ir tikrai nėra lengva rasti sprendimus, kada yra viena ar tik tai kelios šalis apie tą klausimą kelią. Kaip atsiranda kažkoks bendra problema, bendra europinė problema, tada tas klausimas juda lengviau. Bet aš sakau, aš turiu labai, manau, kad tvirtus pažadus iš Europos komisijos, kad mums padės spręsti pievų klausimą. Ir tikimės ir laukiame to rezultato. O kalbant apie poveikį, apie informacijos pateikimą, tai mes tikrai, tas, kas nuo mūsų priklauso, mes tą darome ir laiku, ir manau, kad pakankamai tiek, kiek reikia. Pakankamai dažnas aspektas minimas yra, kad didieji ūkiai gerai pakankamai gyvena. Problema yra mažieji, kurie sunkiai verčiasi. Kokia jūs čia matote ateitį mažiesiams ūkiams? Tai tam pačiam bendrosios žemės ūkio politikos strateginiam plane yra tos skatinamačios priemonės patiems smulkiausiams ūkiams. Mes turėjome, tarkim, praeitam laikotarpiu buvo papildoma išmoka už pirmosios 30 hektarų, dabar yra 50. Yra papildoma išmoka jauniems ūkininkams. Prie bendrųjų, dėl to, kad jaunas ūkininkas įsigauna. Vėlgi yra palengvintos sąlygos, finansinės sąlygos investuoti į smulkiuosius ūkius. Tai tas pozityvios diskriminacijos veiksmai jie yra numatyti, nes būtent, ką jūs teisingai ir pasakėt, tai yra ūkio segmentas, kuris be papildomos finansinės paramos, jisai sunkiai sukonkuruotų apskritai, nes jeigu jos nebūtų, tai nebūtų kito kelio, jie turėtų pasitraukti. Tai vienas dalykas ir kitas dalykas, ką mes matome ir vėlgi priemonių tam esam visą eilę pasiruošę, tai kooperacija viena, na, prasme. Jis Lietuvoje kažkaip neveikia. Jinai neveikia, žmonės tikrai labai sunkiai kooperuojasi. Yra gerų pavyzdžių, bet vėlgi labiau grūdininkystės sektoriuje. O ten, kur yra tas, pavyzdžiui, koks pienas, kuris greitai gendantis produktas ar mėsa, ten yra, prasina, tokių yra daug niuansų. Ir tikrai labai sunkiai kooperuojasi, bet na, mes dabar priemonės papildomą net ir išmoką esam numatę pieno ūkiams, kurie dalyvauja kooperacijai už tai, kad jie kooperuotųsi. Tai na, nėra kitos išeities, nes už rankos vyriausybė irgi kiekvieno nepalaikys. Na, nes taip, ta pieno krizė, mes jos dar neaptarėme, bet ta pieno krizė ir yra, kad mažieji neišgyvena, mes patys rašėme ne vieną straipsnį apie tai, kad parduoda savo karves į Lenkiją, į kitas šalis, pieno supirkimo kainos yra mažos ir netenkina tų smulkesniųjų ūkių ir natūraliai tarsi jis eina link išnykimo. Tai va čia tas apie tą mes ir pradėjom kalbėti, kad kooperacija yra vienas iš tų dalykų, nes smulkių ūkių segmentas tas yra pats jautriausias, kuris, kaip ir sakot, jisai iš tikrųjų ir kainą gauna mažą, bet jisai gauna dėl to, kad neturi nei tos darybinės galios. Ir kooperatyvai jau vis tiek gali. Ir pačioje krizės pradžioje buvo įvairių sprendimų, patys kooperatyvos sprendimai. Kai kurie dotavo, kai kurie iš karto persirašė kontraktus ir išvežinėjo pieną į Lenkiją, žalvinį pieną. Tai rodo, kad yra. Ir vėlgi mes lyginame, na,
Airija, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, tai na, pieno perdirbimo įmonės ir ūkininkai nu, yra per kooperaciją, viskas veikia per kooperaciją. Ir jeigu yra jau dviejose didelėse grandinėse perdirbimas ir gamyba, dalyvauja tie patys asmenys, jie gali tas sąnaudas kažkaip teisingiau pasiskirstyti. O čia vyksta vis tiek, vyksta toksai dviejų atskirų, vienas nuo kito nepriklausančių subjektų kova ir vieni nori gauti kuo mažesnę kainą, kiti nori gauti kuo didesnę kainą. Tai yra vienas pas mus, nu, yra mažų kooperatyvų yra daugiau, bet vienas didelis kooperatyvas, pienas LT, nu, vėlgi pas juos per krizę nebuvo pati blogiausia situacija. Taip, buvo visiems blogai, bet jie sugebėjo kažkurį laiką dar amortizuoti tos patiriančius praradimus pieno gamintojams. O kaip yra dabar, kiek yra Lietuvos pieno gamintojų, kurie yra kooperatyvose? Jūs turite tokius skaičius? Aš dabar skaičių neturiu, palikęs netolies. Taip, mes iš ties prieš laidą kalbėjome, kad kalbėsime apie bendrus dalykus ir ne apie detales, bet galvoju, gal turite skaičius, kiek vis dėlto, nes tai yra amžinoji mūsų tema Lietuvoje dėl kooperatyvų arba tiekimo grandinių trumpinimas. Tai irgi burtažodžių rinkinys, kuris iš esmės pernelyg nevyksta. Na, nėra sunkiai ūkininkai ateina tiesiai iki vartotojo ir tos sistemos nėra labai efektyvios. Tai kodėl jūs akimis taip yra iš tikrųjų? Kelios priežastys vėlgi tas bendrasis pasitikėjimas per kooperaciją. Kitas dalykas ūkininkai gaminantis produkciją, nu jie išnaudoja savo laiko ir jėgų sąnaudos jau pagamindamas. Ir ta kooperacija turi būti lygiai vertė su kažkokiu partneriais, kurie tą produkciją ir perdirbtų ir parduotų. Tai įstatymuose mes padarėme pakeitimus, kad būtų galima pirkti lengvesniems sąlygom per viešosios pirkimus ūkininkų produkcijos, bet tol, kol nebus tos vat, mikro, tos grandinės gamyba, perdirbimas, pardavimas, didesnė apimti, nes labai labai smulkiuose segmentuose jos yra didesnė, tai tas matyt problema nesispręs, bet vėlgi tas maginis žodis, bendradarbiavimas arba ta pati kooperacija. Nes tie patys vaikų darželiai, mokyklas, net tos amžinos diskusijos dėl maisto kokybės, vaikų maitinime, tarsi yra tik absoliučiai pavieniai pavyzdžiai, kai maistas perkamas iš ūkininkų. Pavieniai, dėl to, kad perkančia organizacija irgi nėra lengva susirinkti visą pirkinių krepšelį. Ir mes esame parengę tokią priemonę, kuriame galėtų būti tas tarpininkas, kuris surinka, kooperuotas tarpininkas, kuris surinka tą produktų krepšelį. Liktai vienas projektas juda, reikės būtų įdomu pažiūrėti, kaip jiems sekasi tame, bet sąlygos sudarytos. Tai aš labai tikiuosi, kad yra ekologiniai ūkiai turi tokį segmentą, nes vėlgi yra ta programa valstybės remiama darželiams. Ekologiško produkto, tai jie jau turi tą kooperaciją ir kažkaip labai gan sėkmingai tai sekasi vykdyti. Tai aš sakyčiau, kad poreikis yra iš ūkininkų ir kitam lygmeniai paprastų produktų. Na ir tikiuosi, kad atsiras tas lūžis, nes jeigu mes pasižiūrėtume tas mūsų kaimynės šalis į vakarų pusę, tai tikrai ten daugelį atvejų tokio tipo kooperatyvoje ir yra tas, gerai prasme, tas tarpininkas, kuris surenka iš ūkininko, supakuoja, sudėlioja, išvežioja į maitinimo įstaigas ir taip tas produktas keliauja. Lietuvoje nesisteigia? Kažkodėl? Nu, kažkas turi prisimti riziką už visą sėkmę, kažkas turi duoti pasitikėjimo kreditus, kad kažkurį laiką matyt bus važesniam kainam ar kažkas superkama, tai daug tokių veiksnių, nes tam pačiam, mano minėtam, pieno LT kooperatyvė irgi visko buvo. Iš pradžių buvo didelis entuziazmas eiti ir kurti, tada prasidėjo sunkumų, dalis pasitraukė, kiti atėjo, bet projektas pavyko, geras pavyko, jis juda ir tikrai sėktinas pavyzdys, kad verta rizikuoti. Dėkuoju Jums su Žemės ūkio ministru Kęstučiu Navicku kalbėjome apie tai, ko pasiekė ūkininkai praėjusią savaitę atvykę į Vilniaus centrą su daugiau nei 1000 traktorių. Dėkuoju žiūrovams, jeigu nespėjote pamatyti laidos iš karto, ją visuomet rasite naujienų portale Delfi. Visa geriausia.